रोग्या गेले मेली ना आगवानेले रोदो ना किपलो कुगेला लेलंके सिकुरे तिप जमोगो शिरदा याशको गोदे किपलो Labas rytas, broliai ir sesės, labas rytas ir tie, kurie prisijungėte šiandieną pirmą kartą. Tai noriu jūs visus pasveikinti su šio šventa sabatos diena. Džiaugiuosi, kad prisijungėt, kad esate čia ir kad ir tokiu būdu, bet iš tikrųjų gera šlovinti mūsų Dievą kartu. Ir paskaitysiu jums 111 psalmę, kuri rašo, šlovinkite viešpatį, dėkosiu viešpačiui visą širdimi. Dorųjų taryboje ir suigoje, kokie nuostabūs viešpaties darbai. Visi, kurie jį žavisi, nori suprasti. Visa, ką jis daro, pilna jo garbės ir didybės. Jo teisumas amžinas. Viešpats neleidžia mums užmiršti savo nuostabių darbų. Iš švelnus ir gailestingas. Amen. Šiandien toliau mes tyrinėsim žodį. Virtualiu būdu, tad prieš pradėdami nagrinėti žodį, noriu pakviesti visus susikaupti bendrai maldai. Dangaus Tėve, mes dėkingi tau už nuostabią dieną, kurią mums teikė, už galimybę tyrinėti tavo žodį, už tą malonės laiką, kurį mes turime. Ir prašom, kad šventoji dvasia atvertų mūsų širdis ir mūsų protas, kad suprastum ir pasimokytume iš to žodžio, kurį tu šiandien mums teiksi Jėzaus vardu. Amen. Taigi, kviečiu visus atsiversti gerai daugelį žinomą vieną iš Seno Testamento istorijų, kuri pasakoja apie dievų tautos iššūkius. Atsiverskime skaičių knygą, 13 skyrių, ir pirmiausia paskaitykime pirmą ir antrą eilutes. Skaičių knyga, 13 skyrius, pirmą, antrą eilutės. Viešpats kalbėjo Mozei tardamas, siūsk vyrus išžvalgyti Kanano kraštą, kurį aš duodu izraelitams. Pasiūsk po vieną vyrą iš kiekvieno jų protėvių giminės. Kiekvienas jų turi būti giminės vadas. Po nelengvos kelionės dykumos keliu, pagaliau dievo tauta priartėjo prie išsvajotos pažadėtos žemės krantų, kurią viešpats buvo pažadėjęs jiems dovanoti kaip paveldą. Kur mes esame šiandieną? Ar esame taip pat priartėję prie dangiškos tėvynės ribų? Per karantiną teko girdėti nei vieną tokį pasakymą. Pagaliau ateina pasaulio pabaiga, pagaliau Kristus sugrįžta greitai.
Mes nežinome, kada visa tai įvyks, kiek laiko mums teks laukti, bet stebime ir matome, kaip pildosi švento rašto pranašystės, kad esame priartėję prie dangiškos karalystės, kur kiekvienas patenkantis ją galės patirti nuostabų gyvenimą. Tačiau ne mums rūpi klausimas, ar aš esu pakankamai pasirengęs tam, kad įžengčiau į pažadėtąją karalystę. Ką turiu dar padaryti, kad ten tikrai patekčiau, kad turime mes visi padaryti kartu, kad pagreitintume Kristaus antrąjį sugrįžimą. Pažiūrėkime, ko moko toliau mus šį istoriją. Mozė pasako, kad prieš įžengiant tautai į pažadėtąjį kraštą, Viešpats paliepė pirmiausiai išsiųsti žvalgus. Ar tai buvo pirminis Dievo planas? Pažiūrėkime, kas parašyta pakartoto įstatymo pirmame skyriuje nuo 20 iki 22 eilutės. Pakartoto įstatymo knyga, pirmas skyrius, nuo 20 iki 22. Sakiau jums, ateikite prie Amorito aukštumų krašto, kurių Viešpats jūsų Dievas duoda jums. Žiūrėk, Viešpats tavo Dievas atidavė šitą kraštą. Eik ir užimk jį, kaip Viešpats tavo protėvių Dievas yra tau pažadėjęs. Nebijok ir neprarask drąsos. Tada atėjote jūs visi pas mane ir sakėte, pirma pasiūskime vyrus, kad išvalgytų šį kraštą ir parneštų mums žodį apie kelią, kuriuo turime eiti, ir apie miestus, kuriuos pasieksime. Matome, ta idėja atėjo iš pačių žmonių. Jie panorėjo, kad Mozė siųsti žvalgus apžiūrėti šitą kraštą. Ir Viešpats sutiko, kad išbandytų Dievo tautos tikėjimą. Tačiau tekstas toliau sako, kad Mozė išsiuntė 12 žvalgų iš kiekvienos giminės ir davė jiems nurodymas, ką jie turi žvalgyti Kanano krašte. Atsiverskime skaičių 13 skyrių ir paskaitykime nuo 17 iki 20 eilutės. Siūsdamas juos išvalgyti Kanano krašto, Mozė tarė, kilkite aukštyn į Negebą ir užkopkite į krašto aukštumas, apžiūrėkite kraštą, į ką jis panašus. Ar jame gyvenantys žmonės stiprus, ar silpni, ar maži, ar jų daug. Ar kraštas, kuriame jie gyvena, geras ar blogas. Ar miestai, kuriuose jie gyvena, neturi sienų, ar yra įtvirtinti, ar žemė derlinga, ar skurdi, ar yra joje medžių, ar ne. Būkite drąsūs ir parneškite šitą iš krašto vaisių. 40 dienų žvalgai apžiūrinėjo Kanano žemę. Ir praėjus daugiau negu mėnesiui, pagaliau jie sugrįžta su žinia ir netušiomis rankomis. Štai skaičių 13 skyriui 27 eilutėje skaitame. Jie sakė, mes nuėjome į kraštą, į kurį mus siuntė. Tikrai, jis pieno ir medumi teka. Štai jo vaisiai. Pirmieji ataskaitų žodžiai buvo vilties žodžiai. Ar pamatė tokius vaisius, nenorėtume ten gyventi? Pažiūrėkime, kokius vaisius parnešė parodyti žvalgai savo žmonėms. Skaičių 13 skyriuje skaitome 23 eilutėje. Pasiekę Eškolo slėnį, nusipirko ten vynmedžio šaką su viena vynuogio keke, kurią ant kartės nešė du vyrai. Jie nešėsi ir granatmedžio obolių bei figų. Nežinau, ar kam nors teko matyti kur nors tokią vynuogio kekę. Įsivaizduoju žmonės, kurie valgė ir klausėsi šito žinios apie šitą nuostabų kraštą, kaip įmaro senti jų širdyse tas troškimas ir noras greičiau keliauti ir paimti šitą nuostabų kraštą. Bet greitai jų entuziasmas prislopinamas, kada jie išgirsta toliau žvalgų pasakojimą apie šitą kraštą. Skaitame skaičių knygą 13 skyrių nuo 28 eilutė ir nuo 31 iki 33.
Tačiau žmonės gyvenantis krašte yra stiprus, miestai tvirtinti ir didžiuliai. Be to mes matėme ten ir Anako palikuonis. Tada vyrai, kurie buvo su juo, sakė, mes nepajėgsime tų žmonių pulti, nes jie už mus stipresni. Taigi jie primelavo izraelitams apie kraštą, kurį buvo išvalgę, sakydami. Kraštas, kurį mes perėjome ir išvalgėme, yra kraštas, kuris surijo savo gyventojus. Visi žmonės, kuriuos ten matėme, yra aukštaūgiai. Tenai matėme tikrų milžinų, o mes jautėmės kaip žiogai. Tai mes jiems ir atrodėme. Daug žmonių šiandien laukia pasaulio viltingos žinios, žinios, kurį padrasintų juos. Sergantis nori išgirsti, kad jie yra ne vieni savo skausmuose. Tie, kurie gyvenimą suklumpa, nori išgirsti, kad yra, kas gali padėti jiems atsitiesti. Nelaimingi nori išgirsti, kad jie kažkam tai rūpi, kad juos kažkas tai myli. Tie, kurie patyrė netekti, nori išgirsti paguodo žodį. Tad pagalvokime, ar mūsų žodžiai ir mūsų veido išraiška visada teikia vilties blyksnį mūsų šeimos nariams, bendradarbiams, draugams. Kokį įtaką padarė 10 žvalgų liūdimas tautai? Ar pridėjo drąsos ir ryšto jiems keliauti į šitą pažadėtąjį Kanaaną? Paskaitykime skaičių 14 skyrių ir 1 eilutę. Visa bendryje ėmė aimanuoti ne savais balsais, žmonės nesiliojo verkę visą naktį. Ar yra dalykų, kurie gąsdina mus, laukiančių Kristaus antrojo atėjimo? Yra. Vieni bijome finansinių sunkumų, kaip reikės išgyventi, kaip išmaitinti savo šeimas. Kiti bijome, kad būsime nepajėgus įveikti tų sunkumų, kurie įveiks po sekmadienio įstatymo įvedimo. Dar kiti nuogąstaujame, kad bus privalomi skiepai ir jie sukels įvairiausių nemalonumų mums. O kai kurie bijome, kad nebūsime pakankamai šventi, kad patektume į Dievo karalystę. Tų milžinų gyvenime sutinkame ir dar sutiksime. Yra milžinų mūsų pačių nuodėmingoje širdyje. Išdidumo, pykčio, pavydo, nesusivaldymo, meilės pasaulio, įsižeidimo ir taip toliau, ir taip toliau. Yra milžinų ir aplinkoje, tai yra politinės ir religinės galios, kurios nori valdyti ir kontroliuoti visuomenę. Tų milžinų atsiranda ir tuomet, kai mes patiriame sunkias gyvenimo situacijas. Lyga, gaisra, stichinės nelaimės, darbo netekti, skirybas, artimo žmogaus mirtį. Kuo daugiau mes klausome žinių apie tuos gigantus, kuo daugiau mes žiūrime juos, tuo didesni jie tampa mūsų akise ir mes jaučiamės tarsi žiogai, silpni ir nepajėgus jų nugalėti. Belieka tik drebėti, raudoti ir panikuoti. Bet iš tikrųjų yra milžinų, kurie yra didesni už mus ir mes nepajėgus jų įveikti. Bet būna ir išgalvota milžinų, kurie prieš mūsų akis iškyla dėl įsivaizduojimo kartais nepagrįstų baimę. Prisimenu kartą, kada teko buvom nusprendę pastatyti stovus laikraščiams prekybos centre. Reikėjo eiti pas centro vadovę, susitarti, paprašyti leidimo. Ir kuo daugiau apie tai galvojau, tuo baisiau darėsi, nes prieš tai buvau pabandęs nueiti į kitus centrus ir ten man buvo atsakyta. Tad ir čia apie tai mąstant, tie milžinai vis augo ir augo mano akise, kol nenuėjau ir nesusitikau su centro vadove. Buvau labai nustebintas jos geranoriškumu ir kad jį lengvai taip sutiko duoti leidimą pastatyti tos stovus viename, o po kurio laiko ir kitame prekybos centre, kuriame jį dirbo.
Ar turime iš anksto galvoti apie tuos milžinus, kurie mūsų gyvenimo sugriaus mūsų gyvenimą? Nuolat mąstyti apie tai, kaip išgyvensime, neturėdami darbo, kaip kovosime prieš privalomus skiepus, kaip bėgsime gyventi į kaimus, kad išvengtume būsimų ekonominių sankcijų, ar turime pulti nevilti, kai patenkame į krizinės situacijas, ar turime klausytis tų gazinančių žinių, kurios greuna mūsų tikėjimą. Mozė išsiuntė 12 žvalgų, kad jie išvalgę kraštą parneštų viltingą žinią, padrasinančią žmonėms, kad jie galėtų drąsiai keliauti ir paimti pažadėtą į kraštą. Atrodo, visi 12 žvalgų sugrįžo, matė tą patį, bet jų liūdimai apie Kanano kraštą buvo skirtingi. Kodėl? Nes jie žvelgė skirtingomis akimis. 10 žvalgų matė ten tik milžinus ir sunkumus, su kuriais teks susidurti. Kiti du matė Dievą, kuris yra daug kartų didesnis ir galingesnis už tuos milžinus. Štai paskaitykime, ką Kalebas pasakė žmonėms. Skaičių 13 skyriuje 30 eilutė. Kalebas nutildė žmonės, murmėjusius prieš Mozę ir tarė: keliaukime ir tučtuojau užimkime jį, nes tikrai galime juos nugalėti. O štai ką atsakė kitas žvalgas Jozuė, skaičių 14 skyriuje 9 eilutė skaitome: tik nemaištaukite prieš Viešpatį, nebijokite to krašto žmonių, nes jie mums yra tik duona, jų apsauga paliko juos, o Viešpats yra su mumis, nebijokite jų. Prieš 2 metus nei vienas iš tėvų buvome sunerimę, kai sužinome, kad 2019 metais vidurinės mokyklos 12 egzaminai bus sabatoje, dienoje, kurią švenčiame kaip šventą Viešpaties dieną. Jaudinomės ir nerimavome, kaip ką reikės daryti, ar pavyks susitarti su mokyklos vadovybė, kad duotų leidimą mūsų mokiniams laikyti egzaminus kitą dieną, ar tai nesutrukdys mūsų jaunuoliams tęsti mokslo. Mes matėme tuos milžinus, bet viltį sudėjome į Dievą, meldėmės ir šiandien prisimindami džiaugiamės, kad pasitikėjimas Dievu padėjo įveikti tuos milžinus. Skaitydami toliau Biblijos pasakojimą, galime pagalvoti, o kodėl buvo išleisti išvalgyti krašto žmonės, kurie neturėjo tikėjimo. Bet kaip galima tą tikėjimą patikrinti? Juk nebuvo tokio aparato, kuri pridėjus prie kaktos gali nustatyti, tas žmogus turi tikėjimo, o tas neturi tikėjimo. Kaip šiandien, jeigu norim patikrinti, ar žmogus neserga koronavirusu, pirmiausiai dėdamas aparatas prie kaktos, kad patikrinta, ar jis neturi temperatūros. Kokios kliūtis sutrukdė Dievo tautai patekti į pažadėtąjį kraštą, nors atrodė, jis čia pat ranka pasiekiamas. Pirma, jie pamiršo Dievo pažadą, kad tas kraštas buvo jiems pažadėtas kaip dovana. Antra, jie sutelkė dėmesį į savo jėgas, o ne į Dievą. Ir trečia, jie pasirinko klausyti abejojančių, o ne tikinčių liudijimų. Krikščionių rašytoja Elena White knygoje Patriarchai pranašai yra parašusi įdomią mintį. Jei tik 2 vyrai būtų atnešę klaidingą žinią, o kiti 10 būtų padrasinę juos Viešpaties vardu, užvaldyti tą kraštą žmonės dėl savo nedoro netikėjimo, vis tiek būtų priėmę tų 2, o ne 10 patarimą. Tai parodo, kaip lengva pasiduoti netikėjimo dvasiai. Mūsų nuodėminga prigimtis yra linkusi lengviau priimti negatyves mintis negu teigiamas. Ir kiek kartais reikia įdėti pastangų, kad pakeltume žmogaus tikėjimą ir viltį. Esate turbūt girdėję, kad yra padaryta tyrimų, parodančių, jog reikia maždaug 7 padrasinančių žodžių,
kad įveiktume vieną negatyvų žodį. Gaila, bet Dievo tauta pasirinko patikėti 10 žvalgų bauginančią informaciją ir pasidavė netikėjimui, prarado galimybę įeiti į pažadėtą į kraštą. Ir Dievas turi jiems paskelbti tokį nuosprendį. Skaitame skaičių knygoje 14 skyriuje nuo 21 iki 23 eilutėse. Kaip aš gyvas ir kaip visa žemė pilna Viešpaties šlovės, nei vienas tų žmonių, kurie matė mano šlovę ir ženklus padarytus Egipte bei dykumoje ir vis dėl to mane bandė šiuos 10 kartų ir neklausė mano balso, nematys krašto, kurį aš prisiekiau duoti jų protėviams. Nei vienas tų, kurie mane paniekino, jo nematys. Kaip išvengti tų izraelitų likimo? Štai, ką mes skaitome Hebrajams laiške 3 skyriuje nuo 12 iki 14 eilutėse. Žiūrėkite, broliai, kad kurio jūsų širdyse neužsimegztų netikėjimo piktybė, atitolinti nuo gyvų į Dievą. Verčiau raginkite vieni kitus, kol dar taip yra šiandien, kad kurio iš jūsų neužkietintų nuodėmės klasta, juk mes esame tapę Kristaus dalininkais, jei tik išlaikysime iki galo tvirtą pirmykštį pasitikėjimą. Taigi, kad išlaikytume pasitikėjimą ir paveldėtume nuostabę Dievo karalystę, apaštalas ragina saugoti savo širdis nuo netikėjimo, nuo dėmės. Nesutelkime savo dėmesį tuos milžinus, kurių įveikti negalime, bet dažniau žvelkime į Viešpatį, kuris daug kartų didesnis už tuos milžinus. Apaštalas Jonas rašė 1 laiške, 4 skyriuje, 4 eilutėje. Tas, kuris yra jumise, yra didesnis už tą, kuris yra pasaulyje. Ir jam pritarė apaštalas Paulius laiške romiečiams 8 skyriuje, 38 ir 39 eilutėse. Aš juk esu tikras, kad nei mirtis, nei gyvenimas, nei angelai, nei kunigaikštystis, nei dabartis, nei ateitis, nei galybės, nei aukštumas, nei gelmės, nei jokie kiti kūriniai negalės mūsų atskirti nuo Dievo meilės, kuri yra mūsų Viešpatyje Jėzuje Kristuje. Tai nuostabi žinia, apie kurią reikia daugiau galvoti ir apie ją reikia daugiau kalbėti, tad stiprinkime savo bei kitų pasitikėjimą šitą viltingą Viešpaties žodžio žinia kasdien, kad tikėjimu įeitume į pažadėtąją Dievo karalystę. O dabar kviečiu visus maldai. Dangaus Tėve, mes dėkojame už tavo žodį, kurį mums teikė, kuris teikia mums pamokymą ir taip pat padrasinimą. Ką mes galime padaryti, kad iš tikrųjų įeidame į tavo pažadėtą karalystę? Dieve, tu matai mūsų gyvenime, iškyla nuolat įvairių milžinų, įvairiausių sunkumų, kurių mes išsigąstame. Bet mes dėkojame Dieve už tai, kad tu esi didesnis ir galingesnis už visus tuos milžinus, kad Viešpatie tu pažadėjai mums dovanoti tą karalystę, kad mes tikėtume ir pasitikėtume tavim. Todėl stiprink kiekvieną iš mūsų pasitikimą savųjų žodžių, stiprink ir dėkojame už pagalbą, kurią tu mums suteiksi Jėzus vardu. Amen. Mano siela pakilk, šlovink Viešpatį, šventą jo vardą girk. Taip kaip niekad anksčiau, dar stipriau, šventą jo vardą girk. Saulė jau suspindo, jau laikas giesmą tau giedot.
viešpatį, šventąjo vardą gir. Taip kaip niekad anksčiau, dar stipriau, šventąjo vardą gir. Esi kantrus ir pilnas meilės, koks nuostabus ir didis. Priežastis giedoti. Dar 10 000 tam priežasčių. Mano siela pakil, šlovink viešpatį, šventą jo vardą gir. Taip kaip niekad anksčiau, dar stipriau, šventą jo vardą gir. Mano siela pakil, šlovink viešpatį, šventą jo vardą gir. Taip kaip niekad anksčiau, dar stipriau, šventą jo vardą gir. Šventą jo vardą gir. Amen. Dėkoju Dievui šiandieną už žinią, kurią mes galėjom išgirsti iš pastoriaus Arūno lūpų. Noriu dėkoti ir jums, kurie šiandieną buvot prisijungę, kurie stebėjot. Mes transliaciją jau baigiam, tad linkiu visiems palaimintos likusios sabato ir ateinančios savaitės. Iki. Iki.